Norim pristatyti dvi naujienas. Tai yra elektriniai krosiniai 14-17 ratais ir 16-19 ratais. Yra 5000 W galios, 72 voltai ir 30 Ah baterija, beje, ličio. Tai deklaruoja, kad galit nuvažiuoti iki 100 km, bet jūs patys žinot, kad tai nėra tiek realu. Tai jeigu važiuosit dugnais, manau, 50 turėtumėte įkasyti, bet turėtumėte šiaip įsivertinti svorį ir taip toliau. Nu, čia tos visos taisyklės standartinės, kur visi mes žinom. Bet deklaruoja iki 100 km, tai jeigu tu sugebėsit tiek nuvažiuoti, parašykit. Bet kas yra svarbiausia, kad galios jūs turi, va tie, priekinę šakę apverstą, sakyčiau, labai neblogai padaryta rimtai. Jeigu žiūrint į minkštumą, tai labai minkšta. 70 kg svorio. 70 kg svorio. Tai skaityčiau, kad tuom irgi labai yra gerai. Aišku, čia jis elektrinis, logiška, bet kai tokios galios yra labai manevringai, galima visur naudoti. Spinelė. Pasukam spinelę. Matom indikatorių. Tai čia yra dabar ant parkingo įjungta, paspaudžiam, išjungiam, čia yra kilometražą matom per valandą, kiek tripas yra ir greičių limitai. Trečių greičių važiuosit, bus apie 80 km per valandą. 80. Man atrodo, operatorius yra bandęs, tai 80 nepasiekė. 75, manau. Nu, būtum zulinės, gal būtum pasiekęs tą šalį. Jo, bet neilgą atstumą važiavau. Nu tai va, tai 80 km turbūt turėtų ir pasiekti. Tai aš skaitau čia irgi patiek. Aišku, čia gal kas su krosiniais labiau važinėja, labiau norėtų, bet 80 km su tokiu daiktu jau turi skristi gerokai. Taip, hidrauliniai stabdžiai, labai, sakyčiau, mielos rankenos, minkštos šiaip, labai neblogai padarytos, kaip sakiau, hidraulika. Taip, radiatorius, kuris aušina valdymo bloką. Nu va, aš esu 1,73 m, tai praktiškai galėtų dar būti aukštesnis, kad pilnai padėtų kojas, nes aš jau pirštų galais. Aišku, gali būti ir šiek tiek žemesnis. Čia yra vadinamas parkingas, tam, kad jeigu, pavyzdžiui, įsijungtas yra, kadangi jisai eina nenormaliai, tai jūs, jeigu netyčia bestumėt paspausit, jisai apsivers praktiškai gali. Va, galima nusistatyti greičius. 1, 2 arba 3. Čia turim daviklius. Kokie greičiai? Pirmas greitis yra lėčiau. Antras greičiau. Trečias greičiausiai. Turim spinelę, aišku, standartiškai jungiam, išjungiam. Čia yra po šito vat, plastikų, šitą nusėmus rasite variklį, kurio aš dabar neparodysiu, bet gal operatorius slys. Ir baterija, kurią turbūt galima išsikrauti ir apsižiūrėti. Taip, jeigu atkreipsi dėmesį, priekinė šakė yra apversta, tikrai galinga, tai realiai amortizuoja šiaip labai smagiai, tiek galas, tiek priekis. Žinant, kad šiaip čia yra skaitomas jaunųjų paauglinis ir suaugusių, jeigu didelį renkantis pagal ūgį, tai šitas turbūt man 1,73 m gal šiek tiek ant ribos per mažas, bet šitas yra pats tas ir, sakyčiau, iki kokių 1,80 m aukštesniam galima. Hei, tu pamiršai atsisveikinti su žiūrovais, o šiuos nuostabius krosinius rasite kur? Ogimankius.lt